Meri Esti. Šuoliuokite ir toliau į priekį, broliai. Naudokitės laisvę atsakingai ir linksmai. Sveikinu jūs su jūsų nepriklausomybė. Malonu buvo būti Taline ir Estijoje dalyvauti. Linkiu Estams taip ir toliau savo šalį vystyti ir būti puikiausiu pavyzdžiu mums. Sveikinam Estai, kaimynai mūsų, su jūsų šventė. Hello. Laimės su gimtadieniu. Šimtmečio proga Lietuvos kariai sveikina Estiją.